pasveikinti šį labai ypatingą sekmadienio vakarą. Įsijungę tiesioginę BetSafe LKL pirmenybių rungtynių transliaciją. Mes keliamės į Kauną, į Žalgirio areną. Žalgirio atsakymas Kalnietis. Nugarinė Ulanovo užtvara geras, derinys puikus, Kalniečio perdavimas. Keisui pakrepšį. Ičkauskis. Atakuoti Tomą Dimšą, pašokdina Tomą Dimšą. Labai gražus klaidus. Geras, gerą to perdavimas. Šeškus įvertina situaciją ir verčia dar du taškus skirtumus Žalgirio arenoje. Šiek tiek atrodo prisnūdę žalgiriečiai. Kalnietis iki galo ir jo du taškai. Du taškų zonas. Pirmasis netaikius Latvijos metimas šį vakarą. Jeffrey Gerrantas vagia kamuolį. Jeffrey Gerrantas. Kalbėjai šitose situacijose. Bet taburetė, taip. Arba taburetė, lietuviškiau. O čia taiklus. Gyvybių. Taip. Oi, oi, Huskičiaus. Koks. Dimša. Iki galo ir kokiu būdu sugebėjo nepataikyti. Žinokit, abu žaidėjai kartu aikštėje. 5 sekundės atakai, 4-3 ir Bičkauskis išmaudo. Karalius. Brasdeikis. Geras jo perdavimas Heisui. Heisas pašokdina Valeiką ir pelno vienus iškis. Uždaro pirmąją rungtynių pusę. Brasdeikis užtvėrė kairę pusę. Šulskis gera Vyto gynyba ir čia jau Brasdeikio individualus. 42-45, klysta Jonavos, bet į priekį pasileidžia Kauno Žalgiris ir Achille. Geras Šeškaus perdavimas, bet apsigina kauniečiai. Achille Polonara labai gerai įvertino situaciją. Achille Polonara iš toli ir Ignas Brasdeikis kyla. Vietiško krepšinio niuansų. Šulskičius ties 3 taškų liniją, perdavimas Šulskis, Šulskis pataiko, ketvirtas. Manovas dabar liko su Huskičiumi. Čia du kairė rankiai dešinėjame, atakos krašte ir vienas iš jų. Zirinkas Lekavičius. Vičkiauskis, Huskičiai, Huskičiai, geras perdavimas, laksai. Kalvietis. Kepolį, Kevarijus į Heisus. Oi, kaip iš toli. Vandonas. Ilga taka. Beveik nebejoju. Ne, šį kartą trumpesnė, puiki Valeikos užtvara išlaisvinantį. Jei perėmė stafetę, puolime. Valeika atsitraukė, nori žygti. Brasdeikis. Gražiai suranda Rolandą Šmitą. Visiškai laisvas. Rolandas. Vėl įmės iniciatyvos pats apibėga Rolando Šmito. Ojojojo! Kalnietis Šmitoj. Kalniečio verčia. Matas iš toli. Ir tai yra viskas. Sveikinimai Jonavos komandai. Fantastiškas pasirodymas. Nukauna Žalgirį. Kauniečių tvirtovai.